Noriu pasakyti žiūrovams mūsų, kad mes nedažnai, o teisingiau beveik niekada nekalbinam politikų ar politikos atstovų, bet situacija yra tokia, kokia yra. Ir tie klausimai turbūt yra mums šiandien neišvengiami ir labai svarbus, kad mes žinotumėm, kalbu apie verslą, kaip toliau gyventi. Nes šitos sumaišties ir tų tokių pasikeitimų yra labai gausiai. Ir va, norėčiau iš jūsų išgirsti tos atsakymus, kiek galima paprasčiau, suprantama tokia kalba. Tai ir žiūrovai mums atsiuntė virš 20 klausimų, tai nesileidžiant labai didelės diskusijas, aš jums tos klausimus užduosiu ir jeigu jūs galite taip, kaip tai manoma, paprasčiau atsakyti jas. Gerai? Gerai. Gerai. Tai pirmas klausimas, ar Lietuva samdo arba planuoja samdyti kažkokius ekspertus ar profesionalus, kurie padeda susidėlioti tokioje situacijoje, vertinant būtent kalbant apie ekonominį krizę? Kalbant apie profesionalus, tai mes nuolat bendraujam su profesionalais viduje, iš tarptautinių institucijų, iš tarptautinių organizacijų, tai yra ir, žinomas, advokatų bendrovės, ir profesionalai sektoriniai profesionalai. Tai su jais nuolat palaikom kontaktas, darbo grupėse jie visur dalyvauja, tai iš esmės tie sprendimai, samdymas per pats viešasis pirkimas, iš esmės yra pakankamai ilgas procesas, verslas ir situacija reikalauja itin skubių sprendimų ir tie skubų sprendimai iš esmės yra priimami dabar nuotoliniu būdu ir vėlgi atsižvelgiant į nuomonės, atsižvelgiant į situaciją ir visas kitas aplinkybės. Žodžiu, kliaujatės vidinį. Tai kažkokia tai viena konkretaus pirkimo tokiem dalykam nėra, bet pagalbos mes prašom, ieškom ir į ją atsižvelgiam. Žodžiu, vidiniais resursais kliaujatės, ar verslininkai dalyvauja tuose sprendimuose ar ne? Verslininkai taipogi dalyvauja. Socialiniai, ekonominiai partneriai ir organizacijos, ir viešosios įstaigos, ir verslininkai vėlgi priklausomai nuo darbo grupės. Gerai. Paskutiniam žiniom, ne, kad pandemijos fondas sudaro apie 5 milijardai eurų. Ne? Kokia dalis bus iš jų skirta gelbėti verslą? Taip, yra skirtingi fondai ir subfondai. Iš esmės, mes kalbam apie bendrą planą 5 milijardai. Vien per finansinės priemonės, per Invega yra bus skirta 1,4 dabar, paskutiniam žinom, milijardą eurų. Tai finansinės priemonės, bet šalia eina ir tokios organizacijos kaip garantijų fondas, pavyzdžiui, kas liečia ūkininkus, ne, arba plačiai ariant vėlgi tokios organizacijos kaip LVPA, tai yra subsidinės priemonės arba tokios subsidinės priemonės. Tai, bet didžioji dalis viso arsenalo yra sutelkta būtent Invegoj ir tai yra parama verslui per finansinės priemonės. Sakot, 1,4 milijardų skirta verslui, ar ne? Taip. Jeigu neklystu, šiandien jau yra apie 300 tūkstančių žmonių prastovose kažkur, ar ne? Jeigu paimti apie prastovas galbūt iškart pasisakysiu, kad subsidijos ir darbo užmokesčio kompensavimas prastovom yra socialinės ir apsaugos ir darbo ministerijos. Dar atskiras fondas. Taip. Dar atskiras fondas, subfondas. Iš esmės, tai jo, tai yra dar atskiras šaltinis ir ten pinigai yra tvarkomi kitą. Ar ten yra kažkokia suma numatyta ar ne? Ten yra numatyta suma, aš juos neadministruoju, aš dabar negaliu jums pasakyti, kiek yra skirti pinigų, bet kiek mano žiniomis apie 1 milijardą buvo kaip tik darbo rinkai skirta. Aha. Nes aš taip matematiškai primetu, jeigu mes turime apie 300 tūkstančių žmonių prastovose, kad bent po 600 eurų skaičiuoti, ar ne, tai yra koks 180 milijonų eurų per mėnesį, ne? Taip. Tai tas skaičius tikėtina dar augs, pasieksime tos 200, gal ir 250 milijonų, tai reiškia, kad mes pabaigsim tos pinigus. Jo, jums reikėtų iš esmės įtraukti į skaičiavimus ne tik tai prastovas, bet ir tos žmonės, kurie atsidarė užimtumo tarnybai. Nes praktiškai dalis tos tų verslų, kurie gali išlaikyti savo darbuotojus, jie ir stengiasi tą daryti, ir tam yra sukuriamos sąlygos, bet dalis neišvengiamai vis tiek neteks darbo ir taps bedarbiais. Tai tiek yra pinigai skiriami ir prastovoms apmokėti ir kompensuoti darbo užmokestį, tiek ir tiem, kurie atsiduria užimtumo tarnyboje. Tai reiškia, kad mes tą milijardą suvalgysim dar greičiau, negu aš paskaičiau. Ką darysim po to? Ką darysit jūs, kaip pasibaigs pinigai?
Tai tie pinigai vėlgi, kadangi Seimas atvėrė galimybę skolintis daugiau ir skolintis tiek, kiek iš esmės reikia pagal situaciją, tai tos situacijos vertinimas yra nuolatinis. Situaciją vertinam nuolat ir stebiam pokyčius, atsižvelgiant į tos pokyčius yra atitinkamai reaguojama. Nes vėlgi, kalbant ir apie finansinės priemonės, tos lėšos, kurios buvo skirtos prieš mėnesį, jos nu, bent jau trečdėlį dabar yra padidėjusios. Supratau. Gerai, grįžtam prie klausimų, kuriuos mes esam gavę. Jeigu gali trumpai išvardinti, kokiais įrankiais jau šiandien verslas gali pasinaudoti. Ne? Tai mes žinom prastovas, žinom invegose palūkanų dengimą, kas dar yra kokie įrankiai? Taip, tai 100% palūkanų dengimas tuo atveju, jeigu jūs turėjote paskolą ir ta paskola buvo atidėta, per tą laikotarpę iki 6 mėnesių yra dengiamas 100% palūkanų mokėjimas valstybės lėšomis, yra lengvatinės paskolos. Lengvatinės paskolos vėlgi yra suteikiamas tom veiklom, kurių veikla buvo uždrausta arba kurių veikla buvo smarkiai apribota. Na, iš esmės, tai jeigu apyvarta krito daugiau negu 60%, o daugelis verslų ir susidurė su panašiu kritimu, tuomet galima gauti lengvatinį paskolą. Lengvatinė paskola sąlygos yra metinės palūkanų normos 0,1 arba 0, jeigu iki 1 metų paskola, arba 0,19%, jeigu 2 iki 3 metų paskola. Ar aš neklystu, kad čia yra, tai liečia tik tas paskolas, kurios buvo gautos jau invegai dalyvaujant? Ne, tai yra visiškai nauja priemonė, kuris skirta yra COVID-ui, ir tai yra paskolos tom veiklom smulkiam ir vidutiniam verslui ir verslininkams. Jeigu verslas vykdo pagal individualią veiklą, vėlgi yra galimybė gauti paskolą. Paskola yra skirta būtiniausiam išlaidom, likvidumui būtiniausiam išlaidom apmokėti. Tai galėtų būti ir darbo užmokestis, tai galėtų būti kažkokie staigus. Staigus suskaitų apmokėjimas, įskaitant, pavyzdžiui, nuomą, įskaitant komunalinius mokesčius ir visus kitus dalykus, kurias šiandien dėl sumažėjusios apyvartos verslas paprasčiausiai padengti negali. Tai žodžiu, jeigu aš šiandien dar kažkiek kvepuoju, tai man reikia sulaukti apyvartą nuo 60%, tada galėsiu kreipti dėl paskolos. Žinokit, jeigu jūs vos kvepuojate, iš esmės tai 60% praktiškai jūs jau pasiekėt. Supratau, bet jeigu žodžiu, aš kažkiek geriau gyvenu, tai dar negaliu skolintis iš šito fondo. Jeigu jūs kažkaip geriau gyvenate, didžiąją dalimi iš esmės verslą finansuoja bankai. Mhm. Bet šita priemonė buvo nukreipta į tos verslus, kurie tikrai nebus nefinansuojami bankai. Nes kalbant apie pagalbą verslui, yra skiriami keli dalykai. Mes negalim konkuruoti valstybės lėšomis su egzistuojančia struktūra. Ir Europos komisija yra labai aiškiai pasisakiusi, kad visa pagalba verslui negali būti suteikta išskirtiniam sąlygom arba kitokiom sąlygom, negu sakykime, yra galimybė pasinaudoti rinkoje. Supratau. Gerai, grįžtam prie klausimų, kad nepabėgtų toli. Ar sutinkat, kad šiandien mes turim tik sveikatos krizę, o finansų krizė dar tik įsibėgėja? O žinokit, aš manau, kad šiuo metu mes turim 3-gubą krizę. Mes turim ir finansų krizę, ir ekonomikos krizę, ir sveikatos krizę. Kada jūsų manimu? Tikrai negalim išskirti vieno arba kito aspekto, nes praktiškai visi šitie 3 dalykai yra labai smarkiai susiję. Kiekvieną kartą sprendžiant dėl sveikatos krizės, ne, mes sveriam tikimybę, kokia būtų, nu, tarkim, dėl tos pačios veiklos atlaisvinimo. Ne. Jeigu mes atlaisvinsim veiklas šiek tiek dosniau, sveikatos krizė galėtų paumėti. Jeigu mes atvirkščiai labai suvaržysim ekonomiką, sveikatos krizė galėtų šiek tiek pagirėti, bet už tai ekonomikos krizė įsibėgėtų. Tai kiekvienas sprendimas iš esmės yra pasveriamas ir įvertinamas visos rizikos. Tai kalbant apie finansų krizė prasidėjo praktiškai kartu su sveikatos krizė, kadangi buvo uždraustos arba smarkiai apribotas tam tikros veiklos, ir mes turim visą domino efektą. Aš teisingai suprantu, kad jūs leisite tai krizei tiek įsibėgėti, tol, kol mes užteksim lovų, kaip sakant, sunkiems ligoniams. Iš esmės, tai jau dabar viskas yra daroma taip, kad sveikatos sektorius ypatingai neapkrautė.
papildomai, nes ir medikų skaičius yra ribotas, ir ištikliai yra riboti būtent sveikatos srityje. Ir lygiai taip pat mes turim subalansuoti sveikatos su ekonomika ir finansais. Nu, bet triukšmo, aišku, daugiau dabar ir dėl sveikatos, ne dėl finansų. Dar, kad verslui sunku, dar niekas kol kas taip garsiai nekalba. Nu, matot, kadangi mes kuruojam ekonominę sritį, tai pakanka triukšmo ir toje srityje. Mhm. Galiu jūs patikinti, kad mes nuo pirmos dienos tiek gaunam ir stebėm situaciją, mes prašym ir gaunam statistiką iš atskirų įmonių, dabar jau patruputį, nes praėjus mėnuo, iš esmės, tai mes gaunam, tik tai dabar pradedam gauti makroekonominius duomenis ir patvirtinimus viso to, yra modeliuojami scenarijai ir ekonomika tikrai nebuvo antroje vietoje. Kada jūsų manimo, ar turit kažkokį matymą, kada mes pasieksim tą dugną? Visi prognozuojami V formą, U formą, dar kitokias formas. Ne... Ekonominį dugną ar sveikatos? Apie ekonomiką kalbame. Apie ekonomiką. Tai antras ketvirtis iš tiesų turėtų būti blogiausias ketvirtis. Kalbant apie tai, kaip ilgai visą tai gali tęstis, tai aš manau, kad atskiruose sektoriuose šleifas bus tikrai ilgas. Ilgas, tai kiek jūsų manimų yra? Priklausomai nuo veiklos. Nu, galim pasampratauti tiesiog, paimant tas veiklas, kurios buvo uždraustos. Ne? Nedidelės parduotuvės, kurios šiuo metu jau yra patruputį atlaisvinamos, ne? Pradeda grįžti dar toli gražu ne prie tos situacijos, kuri buvo iki COVID-o, tarkim, iki kokio vasario mėnesį, bet patruputį yra atveriamas. Srautas pirkėjų tikrai yra sumažėjęs, nes paklausa yra mažesnė, pinigų šiaip ekonomikai yra kol kas mažiau, automatiškai ir pirkimai tose parduotuvėse būtų mažesnė. Tai kalbėti, kad mes iš karto atveriant galimybę veikti tom parduotuvėm grįžtam prie buvusio apyvarto būtų tikrai naivu. Tai maždaug per 2-3 mėnesius turėtų šiek tiek normalizuotis apyvartos, tikrai ne anksčiau. Kalbant apie turizmo sritį, labai smarkiai priklausom nuo to, kas vyksta kitose šalyse. Nes mes esame eksportuojantys šalyse, ne? Tarkim, net ir gamybos įmonės, kurių veikla nebuvo sustabdyta, bet jeigu partneriai turi tam tikrų sunkumų, jeigu su išvežimu prekių arba atvežimu tam tikrų įrenginių vis dar yra sunkumo, tai vėlgi gamybos skaičiai labai smarkiai nukinčia. Automatiškai mes matysim ir mažesnę užsakymų skaičių, automatiškai mes matysim mažiau pinigų ekonomikai ir įplaukos į ekonomiką būtų mažesnės. Tai čia vėlgi tas šleipas galėtų būti ilgesnis ir labai smarkiai priklauso nuo to, kokia yra situacija kitose valstybėse ir kaip jie subalansuoja savo ekonominį ir sveikatos pusę. Tai čia iki 6 mėnesių. Kalbant apie atskirus turizmą, pavyzdžiui, išvykstamąjį turizmą, kelionių organizavimą, tai vėlgi tiek priklausytų nuo situacijos ekonomikai, tiek ir nuo pačių žmonių psichologijos. Ar mes po šitos krizės tikrai norėsim išvažiuoti kažkur tai atostogauti? Ar konferencijos išvykstamos, ar tarkim konferencinis verslas, kuris mes turim visą tinklą, kuris gyveno konferencijos verslu, ar jisai bus patvarus? Tai tikėtina, kad iki metų tas šleipas galėtų išsilikti. Nu, tiek, aišku, tiek aviacija, tiek turizmas, tai čia gerus metus bus lockdown, tai čia visi tą supranta. Vienas labai aktuolus klausimas apie prastovas. Ne? Kodėl ta formulė tokia sudėtinga? Dar šiandien, nors jau yra prasidėjęs tas mechanizmas, ne, aš pats irgi dalinai dalyvauja mūsų darbuotojai, bet aš negaliu, nesu tikras, kokia ta išmoka bus, nes mes esam susimokėję ir mokesčius, ir kaip priklauso, ir dabar lauksim tos kompensacijos, ne? Bet kodėl taip sudėtingai reikėjo padaryti, kodėl nebuvo galima paprastesnį kažkokią formulę taikyti, kad kiekvienas vadovas galėtų suskaičiuoti paprastai? Buvo, aš žinau, kad buvo siūlyti keli variantai, konkrečiai buvo ieškoma to solidarumo modelio, tai dėl solidarumo modelio buvo politiniam lygiai nuspręsta ir atsižvelgiant į dabartinės galimybės biudžeto. Ir apie tą situaciją, nu, tiek buvo žinoma apie situaciją ir kiek buvo planuota kaip greitai išeiti galima būtų link kitokių sakykim, priemonių ir paieškos. Mhm.
Bet vėlgi, kadangi nekuruoju tos rytinės, aš manau, kad visas detalės jums galėtų suteikti kiti politikai arba kiti žmonės, kurie konkrečiai yra susiję su subsidijom darbo užmokesčio. Nu, bet tai vis tiek dar paklausiu, kadangi tokį klausimą esu gavęs. Jeigu, tarkim, aš mėnesį pasinaudoju išmokom už prastovas, tai reiškia, aš įsipareigoju ten nuo 3 iki 6 mėnesių išlaikyti darbuotojus, ar ne? Bet 50%. Bet jeigu, tarkim, aš matau vis tik, kad man nesigaus ir po mėnesio atleidžiu, tai aš turiu ir gražinti valstybėje išmoką ir dar išmokėti darbuotojų išeitinę 2 mėnesius. Tai, sakant, visiškai batai. Ką daryti? Kodėl taip sugalvoti? Vėlgi, solidarumo principas ir buvo laikymas į tos minties, kad kiek įmanoma ilgiau išlaikyti darbo vietos. Darbo vietų išlaikymas iš esmės tai yra būtina sąlyga tam, kad restartuoti ekonomiką. Ir jūs, kaip ir jūs labai teisingai minėjote, kai kurios veiklose bus ilgesnis tas šleifas ir kai kurios veiklos bus labiau pažeidžiamos, bet, tarkim, gamybos sektoriuje arba ir ne tik tai gamybos sektoriuje, praradimas pačių darbuotojų ir tu negali išjungti gamyklą ir įjungti gamyklą tą pačią akimirką, kai bus galimybė gauti, tarkim, papildomų užsakymą. Tai jeigu tu prarandi darbuotojus, automatiškai 2-3 mėnesiais papildomai užsitestų tas restartas. Bet žiūrint finansiškai, tai man kaip darbdaviui, tai jeigu aš turiu kažkokią bijonių, darbuotojui reikia atleisti šiandien ir nebijoti, o darbuotojui irgi reikia eiti iš darbo, nes jis gaus didesnį išmoką atsistojęs į darbo biržą, ar kaip tai institucija vadinasi. Tai darbuotojai vėlgi atsistojęs į darbo biržą, netikėtinai, kad gaus tam tikram laikotarpį, kol jisai bus darbo biržą, didesnė išmoka, kita vertus grįžti į darbą galėtų būti sudėtinga. Jo, bet mechanizmas toks yra skatinantis atleisti ir eiti darbo biržą. Tai geriau tos pinigus kaip... Aš negaliu sutikti, kadangi iš esmės tai daugelis veiklų, kurias šiandien patenka į prastovas ir kurias registruoja prastovas, jų vidutinis darbo užmokestis yra mažesnis. Tai mes iš esmės kalbam daugiau apie tas veiklas, kurie savo darbuotojai moka ir tas įmonės, kurie savo darbuotojai moka didesnius atlyginimus. Ir jeigu jie jau nemato galimybių išlaikyti darbuotojų, tai tuomet iš tiesų tas darbuotojas pasirinka užimtumo tarnybą ir tapti, pasinaudoti galimybę tapti bedarbiu šiuo metu. Bet vėlgi, kalbant apie pridėtinę vertę, daugelis tų įmonių stengiasi išlaikyti ir savo darbuotojus, kurie moka didesnius atlyginimus, kadangi tai yra geresni profesionalai. Ir surasti po to gerą profesionalą yra sudėtinga laike. Tai nėra, aišku, vien tik apie pinigus, tai yra apie lojalumą darbuotojams ir kad visi stengiamės kaip susikaupti ir išgyventi šitų laikotarpį. Bet jeigu valstybė skatina verslininkus išlaikyti darbo vietas, bet girdžiu, kad valstybinės įmonės pačios atleidžia ne darbuotojus. Kelių priežiūrą atleido, ruostai liktai atleido žmonių, kodėl tai daro? Negaliu komentuoti dėl atskirų valstybės įmonių. Lygiai taip pat solidariai buvo, žinau, kad išplatinta informacija, kad šiuo metu neturėtų būti papildomų atleidimų. Ir tie atleidimai iš esmės neturėtų, jeigu tai nebuvo susijęs su projektiniu darbu. Projektinių darbų buvo ir yra tiek valstybės įstaigose, tiek ir valstybės valdomose įmonėse. Bet jeigu tai yra nulatinės darbo vietos, manos žiniomis... Bent šimtais darbuotojų, tai tikėtina, kad ne projektinis darbas buvo. Dar toks vienas klausimas. Dėl patekimo į tą sąrašą, ten valstybė atrinkinėja įmonės, kurios patiria sunkumus, ar negalvojat, kad čia nevertėtų švaistyti energijos, nes realiai visi patir sunkumo, jeigu aš nepatiriu sunkumo, tai aš ir neįsiu ten, nesikreipsiu valstybę. Ne? Gal tiesiog pripažinti, kad... Gal jūs galėtumėt konkretizuoti, kokį sąrašą jūs turite mintyje? Šiuo metu nėra sąrašas. Šiuo metu nėra jokio sąrašo. Mes dėl to sąrašo atsiradimas iš esmės yra siejamas su konkrečių priemonių įgyvendinimu ir, tarkim, notifikuojant priemonės Europos komisijai, jeigu pasirinkamas variantas, kai yra nukreipiama pagalba, sakykime, į ypatingai nukentėjusi verslą, tai tuomet yra kelias galimybės eiti per sąrašą, per ekonominės veiklas. Ir daugelis šalių tą daro, nurodo konkrečiai veiklas, kurios buvo, tarkim, ar apribotos, arba labai smarkiai nukentėjusios.
Arba yra numatomas priemonės, kuriam galima būtų plačiau vertinti, tarkim, procentų nuo apyvartos, fiksuoti procentų nuo apyvartos, nuo prarastos apyvartos. Tai sąrašo atsiradimas gali būti siejamas su konkrečiom priemonėm. Viena iš tų priemonių, kuriai galėtų atsirasti sąrašas, galėtų būti nuomos subsidija. Tai yra, vėlgi, susijęsi konkrečiai su mažmeninė prekyba didžiaja dalime arba su tom veiklom, kurių veikla buvo uždrausta. Mhm. Nuomą subsidiją palėtėt, aš irgi va, turiu kaune 3000 kvadratų, ne, nuomininkai nori susimažinti kainas, nori išeiti. Kaip man pateikti tą sąrašą, kad bat iš tų 100 milijonų ir man kažkiek nubirėtų? Na, iš esmės, tai tos įmonės, jeigu jų veikla buvo uždrausta, tai jos automatiškai turėtų patekti į tą sąrašą. Jeigu, žinoma, su sąlyga, kad nuomininkas teisingai deklaravo savo veiklą. Aha, tai žodžiu, tik tai toms, kurio tokie kaip prekybos centrai, kai mano veikla buvo uždrausta, ne, kurie negali 100%. Ne prekybos centrai, bet mažmeninė prekyba. Mes kalbame apie smulkų ir vidutinį verslą. Iš esmės, tai šios priemonės galutinis naudos gavėjas yra smulkus verslininkas, ar ne tik smulkus, bet verslininkas, kuris šiuo metu negali vykdyti savo veiklos, kuris neturi jokios apyvartos ir kuris neturi galimybę sumokėti už nuomą. Tai 10 milijonų bus smulkiesiams skirta, nestambiesiam prekybos centrui. Žinau, kad šiuo metu yra svarstamas, kaip tik šiuo metu yra svarstamas konkrečiai dėl sumų ir dėl sprendimo, ar tai būtų smulkus ar vidutinis verslas, ar tai būtų horizontaliai ir didesnis įmonės, nes pavyzdžiui, apribojimas dėl 250 darbuotojų, ne, jeigu mes turim kelis restoranus, kurių irgi veikla buvo labai smarkiai pažeista, arba visiškai uždrausta, jeigu nevykdo užsakomosios gamybos išsinešimai. Yra tiesiog tokios veiklos, kurios yra labai imlios darbuotojų skaičiai. Ir tą irgi reikėtų vertinti. Mhm. Gerai, tęsiam vėlgi prie klausimų. Ar negalvoja, dabar mes kaip ir valstybė leidžia atsidėti mokesčius, ar ne, ten, nežinau, PPM, sodros mokesčius, dar kažką. Ar negalvojat, kad iš vis galbūt būtų galima verslą atleisti nuo tam tikrų mokesčių? Ar yra toks planas? Kokie tai mokesčiai galėtų būti? Bet tai kol kas apie tokį planą aš nesu girdėjęs. Mokestinės atostogos yra suteikiamas visom įmonėm tiek pagal dabartinį sąrašą, kuris yra patvirtintas VMI, tiek ir yra galimybė pateikti papildomas paraiškas, jeigu tu nepatinki į šitą sąrašą. Matyt, kad visos galimybės yra vertinamos. Nes man asmeniškai yra nelabai drąsu, ar ne, atsidėti mokesčius, tai nežinau, kiek ta pandemija tęsis, čia 3-6 mėnesius ar metus laiko, nueiti, gauti lengvatinių paskolų, realiai užsiskolinti valstybei ir kad aš atsigausiu, šansų bus dar mažiau. Gal tiesiog būtų galima atleisti nuo tam tikrų mokesčių verslus. Nežinau, ten pelno mokesčių. Įvairūs variantai yra svarstami šiuo metu vėlgi dėl atskirų mokesčių moratoriumą ir skirtingų įmokų moratoriumą. Šitie klausimai yra sprendžiami skirtingose lygiuose. Tai dabartinė situacija daugelį šalių pasirinko mokestinės atostogas, o ne visą atleidimą nuo mokesčių. Mhm, supratau. Dar vienas svarbus su mokesčiai susijęs klausimas yra, valstybė, kaip ir sako, mes dėsim pinigų, valstybė pirks iš verslo, visi galės dalyvauti viešuose pirkimuose, bet tuo pačiu, jeigu, tarkim, aš atsidėjau mokesčių šiandien, tai gaunu pažymą, kad esu skolingas valstybė ir kaip ir negaliu dalyvauti viešuose pirkimuose. Galės verslas turintis atsidėjęs mokesčius dalyvauti šiuose pirkimuose? Aš žinau šitą koliziją, vėlgi šitas klausimas yra svarstomas, sprendžiamas, kiek žinau, greituoju būdu, per pakankamai trumpą laiką jau turėtų būti priimti atitinkami sprendimai, kad kiek įmanoma būtų galimybė palengventi viešuosius pirkimus. Bet viešasis pirkimas iš esmės yra pakankamai sudėtingas procesas. Kalbant apie pinigų įleimą iš valstybės į verslą, tai valstybė vėlgi numato ir šiuo metu yra konstruojamas priemonės, kaip galima būtų paspartinti visus pirkimus. Ir aš žinau, kad visom ministerijom ir visom įstaigom buvo išsiusti paklausimai, kiek įmanoma greičiau įvykdyti tos planuotos pirkimus, kurie buvo planuojami, tarkim, iki metų pabaigos ir juos atlikti per
trumpesnį periodą, greičiau ir kiek įmanoma skubiau. Bet galim tikėtis, ne, kad atsidėjęs mokesčius vis tiek galėsiu dalyvauti šiuose pirkimuose. Link to bus einama. Link to, tas klausimas yra svarstomas šiuo metu. Mhm. Gerai. Facebook'e verslininkai dalinasi apie pradėtus VMI tyrimus. Gal žinom, koks yra dažniausias objektas šiuo metu tų tyrimų? Kaip ir keista, ar ne, liktai verslą reikėtų gelbėti, o ne dar eiti tikrinti šiuo metu. Žinai, kad vėlgi, VMI klausimas tikrai nėra ekonomikos ir inovacijų ministerijos klausimas, jūs tą klausimą galėtumėt užduoti finansų ministerijai arba VMI atstovams. Bet ką mes darome darbo grupėse, iš esmės mes stengiamės išgaudyti visus tokius atvejus dėl papildomų patikrinimų arba dėl, sakykime, kažkokių tai papildomų baudų. Nes visko pasitaiko, negali sakyti, kad visos institucijos dirba kaip laikrodukas ir visi mechanizmai yra suderinti. Atskirų tokių atvejų mes irgi gaunam ir į visus pranešimus reaguojam ir stengiamės, kad nebūtų jokių atvejų, kurie papildomai galėtų suvaržyti verslą šiuo metu. Mhm. Sekantis klausimas. Valstybės skolintis liktai šiuo metu yra labai palanki situacija, neigiama palūkanų norma, neaišku, kaip čia toliau bus, dėl valstybė galėtų tiesiog nueiti pasiskolinti ne 5, o 10 ar 25, kaip kokie milijardus įmesti ir padėti visiems čia solidžiai išgyventi tą krizę ir po to iš karto atsigauti ar ne ir pradėti valstybėje mokesčius mokėti. Vėlgi, dėl skolinimas situacija yra tokia rinkoje, kad skolinasi šiandien visos šalis. Papildomų likvidumų reikia visom šalim ir mes kalbame ne apie 5 milijardus, mes kalbame apie trilijonus eurų, kuris skolinasi visos šalis. Lietuva lygiai taip pat yra suplanavusi skolinimas į savo grafiką dėl papildomų skolų akumuliavimo. Jūs liktai, ką tik tai sakėt, kad iš esmės būtų nelabai pratinga galbūt skolintis šiandien verslui atskirai, ne, tam, kad po to pasibaigus krizijai, per kažkokį tai laiką mes galėtume, jūs galėtumėt išmokėti arba neišmokėti šitų skalų. Tai čia iš esmės reikėtų vesti tą pačią paralelę, nes skolinantis šiandien valstybei, lygiai taip pat po tam tikro laiko reikės iš verslo ir verslas privalės gražinti šitas skalas. Kodėl verslas? Kadangi verslas ir gyventojai, ir darbuotojai moka mokesčius. Ne valstybė kaip tokia, ne, verslas moka, darbuotojai moka mokesčius. Tai papildomas skolinimas ir dabar jau mes matom, kad skolinimas lygis Lietuvoje labai smarkiai išaugs. Bet tai, matyt, situacija bus labai panaši ir kitose valstybėse, bet ta skolos kupra, jinai niekur neišnyks. Kalbant apie skolinimus į kainą ir labai palankę situaciją, tai iš tiesų situacija nėra labai palanki. Ir tarkim, jeigu mes lygintumėm skolinimus į kainą prieš 2 savaites arba per ateinančią savaitę, tai šiuo metu vėlgi matėm, kad per paskutinės kelias savaitės skolinimas į kainą keitėsi į nepalankę linkmę. Dabar, kadangi ateina daugiau žinučių tiek iš Centrinio banko, tiek iš Europos komisijos yra išaiškinimo dėl papildomų priemonių, dėl papildomų injekcijų ekonomiką, skolinimas į kainą šiek tiek aprimo. Tai iš tiesų valstybės visą laiką vėlgi vertina galimybės pasiskolinti kiek įmanoma geresniais laikotarpiais ir todėl yra normalu visiškai vertinti visas tas rizikas ir žinant, kad ateina ar planuojamas geros žinios rinkai, dėl ko skolinimas į kainą turėtų šiek tiek atslūkti, šiek tiek sumažėti, yra planuojama patekti būtent tą konkretų terminą ir laikotarpį. Tik, kad nebūtų taip, kad belaukdami geresnių sąlygų nebebus jau naudos iš tų paskolų. Taip nėra, žinokit, vėlgi finansų ministerija ir iždas nuolat stebi situaciją, turi savo terminus dėl... Konkrečiai, jeigu jūs turite klausimų finansų ministerija, aš manau, kad jie labai tiksliai jums galėtų pasakyti visas pasąlygas. Gerai, prieš mumą susiskambinant, ministras Šapoka pasakė, kad apie BVP galimų scenarius nekritimo. Vienas iš scenarijų 2,8, kitas yra 7,3. Ar galite taip paprastai ir verslininkui, ir darbuotojui, kad žmogus elementariai suprastų, kas tas yra, kai nukris BVP 7,3%, ką tai reiškia? Nes daugeliu tai yra tik tai skaičius. Nukris ir ką? Tai kas čia? Alga sumažės ar sviestas pabrangs? Kaip nors galite paprastai paaiškinti, ką tai reiškia paprastam žmogui? Sviestas tikėtinai pabrangs, kai ekonomika krenta, infliacijos labai, labai retais atvejais būna, kad infliacija kyla, tai iš esmės mes kalbame arba apie defliaciją, arba apie kainų nedidėjimą.
Bet kalbant apie pajamas, tai žinoma, iš esmės iš ko ir susidaro BVP kritimas, tai yra susidaro iš mažesnės paklausos. Nepaisant to, kad mes esame labai eksportuojanti šalis, didelė dalis BVP yra sukuriama viduje ir tai yra vidaus paklausa. Jeigu žmonėm krenta atlyginimas, o atlyginimas vėlgi sumažėja dėl to, kad nėra apyvartos pakankamas, dėl to, kad vietoj normalaus darbo užmokesčio yra mokamas, sakykime, minimalus darbo užmokestis prastovos atveju. Ir mes turime maždaug apie trečdalis ekonomikos, kuris šiuo metu yra sudėtingai situacijai. Kiti verslai taipogi patiria tam tikrą domino efektą. Tai tas kritimas iš tiesų ir yra per sumažėjusį vartojimą. Netgi jeigu nekrenta pajamos, žmonių elgsena labai smarkiai keičiasi. Mes, tarkim, atidedam pirkimo tokių nebūtinų pirkinių kaip automobiliai, ir kad ir būtinių, visokiausiai kosmetika, galbūt drabužiai atitinkamai, avalinė, visą tai, kas nėra šiandien būtinos išlaidos, jos yra atidinamos ilgesniam laikui. Ypatingai ilgą laiką vartojimo, tarkim, būtinė technika ir visi kiti dalykai. Tai, žinoma, restartuojant ekonomikai, tikimėsi kaip labai staigaus kritimo, taip ir pakankamai staigaus kilimo. Ir nagrinėjant įvairius scenarius, kurios yra piešiamas, tarkim, Tarptautinio valiutos fondo arba Europos komisijos, daugelis šalių iš tiesų mano, kad ketvirtis šių metų jau bus tas staigaus kilimo laikotarpis, bet tam tikros veiklos išliks dar sudėtingoje situacijoje, kaip ir minėjau, ir iki metų pabaigos, ir kai kurios dar ir sekančiais metais. Na, kiek gruodžio daug kas tiesiog nedagyvens, aš galvoju, nes pasibaigs pinigai, ne? Tai verslai turės. Mes nekalbam apie pasibaigusias pinigus šiandieną, kadangi vėlgi pasikartosiu, kad Seimas leido vyriausybei skolintis tiek, kiek reikia, tam, kad išlaikyti ekonomiką. Tai šiuo metu tas paketas yra 5 milijardai eurų, kaip ir minėjo, per finansinės priemonės buvo padidintas paketas bent jau trečdalį per pastarį mėnesį. O nuo karantino pradžios, nuo plano atsiradimo, iš esmės, tris kartus buvo padidinti pajėgumai tos pačios invegos. Palyginti. Gal kalbu ne tik apie valstybės pinigus, bet ir apie verslo turimus sukauptus pinigus. Bet valstybės pinigai ir yra nukreipti į verslą. Valstybės pinigai nėra pravalgymai, nėra institucijom išmokėti, tarkim, darbo užmokesčio arba kažkokiam kitom išlaidom. Tai yra pinigai, kurie skirti galutiniam vartotojui, tai yra darbuotojui arba verslui. Kiek 2009 metais per tą krizę, kiek buvo BVP kritimas vis dėlto? Apie 15%. Apie 15, ne? Tai reiškia, kad dabar 7-3 juodžiausių scenarių prognozuojama, tai bus dvigubai geriau negu... Ne, bet reikėtų suprasti, kad mes turim visiškai kitokius struktūrinius pokyčius. Jeigu 2010 metais kritimas buvo didžiausias gamybos sektorė, tai šiuo metu atvirkščiai yra paslaugų sektorius, tas, kuris bus labiausiai nukentėjęs. Paslaugos dažniausiai tas grįžimas paslaugų yra lengvesnis negu gamybos, bet vėlgi tikrai nepervertinam ir neturim iliuzijų, kai kurios paslaugos, kaip ir buvo minėta, jos poveikis jom bus ilgalaikės. Ar tie sektoriai, va tie restoranai, paslaugos, kirpyklos, ar jie bus kažkaip papildomai motivuojami, daugiau bus skirta jiems dėmesio, ar ne? Tai jom ir yra skirta daugiau dėmesio negu kitiem. Yra kūrimas horizontalės priemonės, kurias paliečia visą verslą. Ir yra taikomas specialiai tom, kurios yra labiausiai pažįstos, labiausiai arba susijusios veiklos, kurias gali vėlgi, gauti papildomų lengvatinių paskolų. Lengvatinės paskolos, kaip ir minėta, buvo ne tik tai tom, kuriam nukrito apyvarta labai smarkiai, bet yra galimybė laikinai pasiimti paskolą, jeigu nebuvo apmokėtos tavo sąskaitos. Tikriausiai irgi apmokėtinu sąskaitų paskolos. Jos yra pakankamai populiarios, nes vėlgi siekiant užkirsti kelią tam domino efektui, kad nebūtų užkabinamas vienas verslas, kitas verslas ir nebūtų labai smarkiai išplečiamas tas efektas, reikėtų tiesiog sustabdyti kažkokį tai momentą. Tai tos lengvatinės
toks lengvatinis paskolas ir yra nukreiptos į tai, kad būtų, nu, kažkokiu tai momentu būtų suteikiama papildomos degonies tiek verslui, kuris teikia paslaugą arba prekę, tiek tam verslui, kuris yra smarkiai nukentėjęs ir šiandien fiziškai negali atsiskaityti su savo tiekėju. Na, aišku, tiem restoranam, kurie dabar jau uždaryti, jiems drąsos prireiktų skolintis, ne, nes jie nežino, kada jie atsigaus ir kada iš visi jie galės gauti. Dėl to yra siūloma subsidinė priemonė nuomai, nes nuoma sudaro pakankamai nemenką dalį daugelio verslų. Sutikime mane, kad Lietuva tai nėra vien tik tai Vilnius, Kaunas, tie didėjai miestai, ne, yra mažiukai, ne, kur taip pat yra visokiausių verslų. Kaip tie mažieji, jie taip greitai tikėtina nesistatys, ne? Nes regionai nebus tokie drąsūs vėl įtikirtis, jie bus linkę turbūt labiau taupyti negu kokie vilniečiai, kauniečiai. Ar regionai gali tikėtis kažkokios pagalbos, nežinau, Europos Sąjungos fondai gal bus labiau nukreipti į tą pusę ar dar kažkas? Na, Europos Sąjungos fondai ir šiaip yra pakankamai daugiau nukreipti į regionus, jiem yra skiriamas visiškai kitoks intensyvumas ir tas padrasinimo iš finansinės pusės yra tikrai daugiau. Kas liečia paslaugas, tai vėlgi mes matome, kad didžiausiose miestuose ir didmiesčiuose karantino sąlygos dažnai yra griežtesnės negu mažesnėse miesteliuose. Ne dėl formalumo, dėl to, kad žmonės mažesnėse miestelėse tiesiog bendrauja ir iki šiol bendrauja. Nu, mes matome tą patį Nemenčinės atveju, pavyzdžiui. Bet didmiesčiuose tai žmonės, nepaisant to, kad jie daug keliaujantis, ane, ir rizika iš esmės buvo iš tų sugrįžtančių iš kelionių pačioje kovo pradžioje didesnė, jie dažniausiai vėlgi laikosi tų rekomendacijų griežčiau. Tai poveikis ekonomikai, matyt, kad negalės išskirti, kad poveikis ekonomikai didmiesčiuose bus geresnis arba didesnis ar spartesnis atsigavimas negu regionuose. Bet vertinant iš ekonominio palaikymo pusės, turėtų būti palaikomas horizontaliai tiek regionai, tiek ir didžiausi miestai. Ar yra kažkoks planas galbūt padėti gamybinėms įmonėms persikvalifikuoti, jeigu, tarkim, jų paslauga ar gaminama prekė nebus tokia reikalinga, bet jie turi pajėgumus, turi know-how, neturi kažkoks įrengimus, jie galėtų persikvalifikuoti, galbūt pritaikyti savo įrengį kažkam kitam. Ir šiuo metu iš tiesų yra tam tikros priemonės ir bus dar vienas kvietimas pagal Europos fondus finansavimą į verslų skaitmeninimą. Mes pamatėm vėlgi iš šito karantino ir šitos krizės, kad skaitmeninimas iš tiesų daugeliu verslų padeda ir kalbant ne tik apie prekybinį verslą, bet ir apie gamybinį verslą. Tuo labiau, kad mes matome, kad ir Europos lygmenį daug verslų, daug gamybinių verslų tikėtina stengsis persiorientuoti į gamybininkus, kurie, nu, yra arčiau, sakykime taip, trumpinti tiekimo grandines. Tai tas tiekimo grandinių trumpinimas vėlgi susijęs su pinigais, susijęs su papildomu investicijom ir tos papildomos investicijos yra numatomas tiek Europos komisijos, tiek atitinkamai ir šalių narių. Jeigu neklystų, skaitmeninimo projektams yra 45% intensyvumas, gal galima tikėtis, kad tas procentas bus padidintas? Tai vėlgi, priklausomai nuo sprendimų, kurie iš Europos komisijos yra keičiami labai, labai operatyviai, komunikatas keičiamas jau, nu, praktiškai kiekvieną savaitę, šią savaitę laukiam naujos komunikato versijos, atsižvelgiant į terminą. Nes šiuo metu komunikatas, covidinis komunikatas susijęs ir aprima tik tai šios metus ir nuolat yra vertinama situacija, ekonominė situacija ir epidemiologinė situacija, darant sprendimus. Supratau. Kaip Jūs galvojate, arba ką galėtumėt patarti įmonėms, kurios turėjo tarptautinių kompanijų draudimus, ne, ten, Paiso, ar ten kitų draudimo kompanijų, jos šiuo metu atšaukinėja tos draudimus, ne? Ir tokiam kompanijom problema, nes jų partneriai užsienį nebetikė, tai žaliavos, ar tai prekių, dar kažką. Ką galėtumėt patarti? Tai vėlgi, šiuo metu yra svarstomas galimybės, kaip galima būtų garantuoti draudikų verslą, siekiant pagelbėti tom įmonėm, kurios susiduria su tokiam problemom. Ir dar vienas dalykas, kad būtent susijęsi po COVID-o, po šito karantino pradžios, buvo išplėstas ratas ir eksporto
kredito garantijoms. Jeigu anksčiau garantuoti eksportą kreditą buvo galima tik tai į trečiasią šalis, ten, kurios neteikia savo paslaugų, nu, didžiausios draudimo bendrovės, šiuo metu jos galioja visom šalim, įskaitant ir Europos Sąjungą, įskaitant ir JAV, Australiją ir visus kitos stiprias valstybės, kurios anksčiau buvo eliminuotos iš sąrašo. Tai čia valstybė galėtų prisimti tą garantiją. Supratau. Dar apie startuolius noriu paklausti, ar naujais steigiamiem verslam bus kažkokių papildomų paskatų? Papildomų paskatų bus ir naujiem verslam, bet ir dar norėčiau pabrėžti, kad nauji verslai nėra diskriminuojami ir jeigu įmonė pradėjo veiklą, sakykime, šiais metais ir pateko ir vėlgi sunkumų susijusių su COVID-u, visos tos pačios priemonės galioja ir naujiem verslam. Mhm. Kaip Jūs galvojate, iš ES fondų pusės, kam artimiausių laikotarpių, kokiam sritim bus daugiausiai skiriama dėmesio? Kam pinigų bus daugiausiai skiriama? Sveikatos sektorius, nes mes vėlgi savo priemonės lygiai taip pat leido išplėsti naujas COVID komunikatas ir skirti maksimalią paramą tom veiklom, kurios yra susijusios su tarkim, inovatyvių sprendimų paieška, sąryšius su koronavirusu. Ir tos priemonės yra kompensuojamas ir yra finansuojamas 100%. Tai iš esmės nereikalauja privačių lėšų. Ir atitinkamai vėlgi mes matome didelį poveikį ekonomikai ir manome, kad labai svarbu išlaikyti tam tikrą balansą tarp trumpalaikio sprendimų ir ilgalaikio sprendimų. Nes vėlgi, tos priemonės, kurios yra skiriamas ir yra orientuotas į verslo produktyvumą skatinimą, jos turėtų būti ypatingai skatinamas šiuo metu, siekiant, kad verslas išeitų po krizės ne tik tai panašioj būklėje, bet ir šiek tiek stipresnis negu buvo iki šiol. Tai skaitmeninimas, aš manau, kad yra viena iš krypčių, kurie turėtų būti palaikoma ir kuris leistų verslui greičiau atgauti jėgas. Tai trumpai tariant, jeigu mes turim fantazijos, ką galėtumėm sukurti medikam padėti sukovoti COVID virusu, tai mes čia galim tikėti 100% finansavimą. Jūs galite siūlyti ir mes tikrai palaikysim šios siūlymus. Supratom. Turitiems paskolas, aktualus klausimas, kaip keisis palūkanų normos, ne kas turi būto paskolą, dar kažkas, kokia jūsų prognozė? Taip, tai kalbant apie paskolinės priemonės, tai palūkanų kompensavimas yra galimas tik tai tuo atveju, jeigu palūkanų normas nesikeičia. Tarkim, kalbant apie restruktūrizaciją, tie, kurie turi paskolas, šiandien didžiausia problema yra tikriausiai susitarti dėl gražinimų tų paskolų, ne? Kai apyvartos yra mažos arba gerokai sumažėjusios. Tai siekiant gauti kompensaciją, iš esmės bankai ir finansų tarpininkai negali bloginti sąlygų paskolos gavėjų. Tai yra vienas dalykas. Tai yra žinia yra tokia, kad sąlygos tikrai neturėtų blogėti ir palūkanų normos neturėtų būti didesnės, negu buvo iki šiol. Kad jau pablogino, ne, jau paprašė didesnių įnašų pradinių, jau pablogino sąlygos. Šiuo metu vėlgi, kadangi veikia mechanizmas palūkanų kompensavimo, tai mes matome, kad daug prašymų grįžta prie tų pačių sąlygų, kurios buvo kovo pirmą dieną, nes yra lyginamos palūkanų normos, jeigu jos yra didesnės, palūkanų kompensavimas nevyksta ir tai nėra naudinga nei finansų tarpininkams, nei verslui. Tai šiuo atžvilgiu, vėlgi mes matome, kad finansų tarpininkai yra linkę susitarti su verslais. Tai vienas dalykas. Kalbant apie garantijas, lygiai tokia pati sąlyga yra. Jeigu finansų tarpininkai dalyvauja programai dėl valstybės garantijų, sąlygos verslui negali būti bloginamos. Kiek šansų, kad kylant palūkanų normoms, bankai ateis pas verslą ir paprašys padidinti užstatus arba tiesiog atims turtą, kaip buvo per 2009 metų krizę?
Geras, labai geras klausimas, mes irgi nuolat bendraujam ir su finansų tarpininkais, kadangi yra svarbu, dėliojant tas pačias priemonės, suprasti, kokia yra situacija ir kokios yra, sakykime, rizikos apetitas ir galimybės tų pačių finansų tarpininkų atliepti krizės poreikius ir verslų poreikius šiuo metu. Tai kol kas rizika vertina, sakykime, santūriai, žinoma, rizikos didėjimo požymio yra ir nemažai, vėlgi priklauso, kiekvienas individualus bankas ir finansų tarpininkas sprendžia pagal savo struktūrą, kiek jie buvo anksčiau linkę rizikuoti ir ar jų dalis portfelio sudaro didesnė dalis, sakykime, tų verslų, kurie susiduria šiandien su sunkumais, arba kurie yra visiškai sustoję, arba jų portfelis yra santykinai saugus. Ir vėlgi, labai, labai tikėtina, kad tarp finansų tarpininkų bus skirtingų sprendimų, nes jų tolerancija rizikai yra skirtinga tuo pačiu. Nėra kažkokio tai vienos riziko ir vieno susitarimo tarp banko, tas yra ne taip, kad negalima, tas yra ir draudžiama, tai suokalbė jokia nėra ir bankai sprendžia atsižvelgiant į tai, kokie yra jų arba jų motininių bankų rizikos aspektai. Bet vėlgi iš savo pusės, tai mes nuolat prižiūrim situaciją, Lietuvos bankas kelai prižiūri situaciją. Šiuo metu yra sprendžiamas klausimas, ar turėtų šiom dienom išeiti sprendimas dėl prailginimo laikotarpio fiziniam asmenim. Ir yra kalbama apie tam tikrą moratoriumą paskolų grąžinimo ir verslo subjektams. Žodžiu, vis tik situacija gali pasikartoti, kiekvienas bankas nespręs pagal savo rizikos portfelį. Taip, bet mūsų pajėgumai šiuo atžvilgiu yra gerokai didesni ir to pačiu ir garantijos suteikiamos yra didesnės ir apskritai tokių priemonių panašių nebuvo to laikotarpio. O dabar mūsų atsakas į panašią situaciją būtų kitoks, griežtesnės ir didesnės. Gyventojai, kurie turi būsto paskolas, tai jie vienareiškiškai turi pasiruošti, kad palūkanų norma kils, ar ne? Gyventojai, kurie turi paskolas, vėlgi, jiem yra atidedamas. Aš nekalbu apie tie, kurie nori atsidėti, apie tie, kurie turi ir gali mokėti kol kas, bet kam reiktų ruoštis? Kam reiktų ruoštis, gal galėsime detalizuoti, kam reiktų ruoštis kam? Kad palūkanų norma kils ir kad jiems reikės kas mėnesį daugiau pinigų susimokėti už būsto paskolą. Palūkanų norma vėlgi priklauso nuo rizikos, kiek aš žinau, vėlgi sutartis nėra peržiūrimas dėl papildomos rizikos, būsto paskolos, kiek vėlgi teko bendrauti su finansų tarpininkais, jie neindikavo, kad planuoja masiškai didinti ir keisti profilį to pat vartotojo. Tai šiuo atžvilgiu vėlgi adresuočiau šį klausimą Lietuvos bankui, kuris iš esmės ir prižiūri santykius tarp atskirų paskolų gavėjų ir finansų tarpininkų. Na, bet taip, jeigu pažiūrėt per praėjusią krizę, kas nutiko, tai tikėtina, kad šita krizė bus panaši, neturėtų būti. Tai krizės tam yra, kad mes galėtume mokytis iš klaidų ir nekartuoti tų pačių klaidų, ateinant kitokiai, kad ir kitokiai krizai. Gerai, paskutiniai du klausimai. Ar jūs turite asmenį investicinį portfelį kažkokią, ar galite atskleisti, kur esate investavus? Turim šeimos nedidelį portfelį, kuris lygiai taip pat smarkiai sviruoja. Iš esmės, tai į lietuviškas įmonės neinvestuojam. Supratau. Ir paskutinis klausimas. Bet jeigu jūs būtumėte, taip nutiktų, kad jūs būtumėte diktatoriai, ar ne, jums nereikėtų paisinti politinės situacijos, ar būtų koks nors sprendimas, kurį norėtumėte nedelsiant priimti, kuris yra labai būtinas šiandien? Ar galima būtų pasirinkti šalį ir su finansavimo šaltiniais? Pavyzdžiui, jeigu mes būtumėm diktatorius, kuris sėdė ant naftos, ne, arba ant kažkokio... Ne, bet kalbėkime apie Lietuvą, ne, jeigu Lietuvoje jums nereikėtų paaiškinti situacijos, ar ne, koks sprendimas yra būtinas, toks nepopuliarus? Nepopuliarus sprendimas. Žinokit, aš tiesą pasakius visiškai nepritariu diktatoriškam valdymui. Dėl nepopuliarių sprendimų tikėtina, kad
Sunkus klausimas, tikrai sunkus klausimas. Nemanau, kad net ar diktatorius šiandien priima nepopuliarius sprendimus. Man atrodo, kad ir diktatoriai stengiasi priimti tam tikrą prasme populiarius sprendimus. Galim pažiūrėti į kaimininę šalis arba to šalis, kurios iš tiesų turi tam tikrų nu, sakykime, kitokių valdymų struktūrų. Tai daug sprendimų šiandien yra orientuota ir į pačius darbuotojus, ir į verslą, ir jie yra labiau populiarūs nei nepopuliarūs. Supratau. Tai gerai, gerbiami žiūrovai, tai mes kalbėjome su Lietuvos Respublikos ekonomikos ir inovacijų ministre Jekaterina Rojaka. Jeigu jūs domina daugiau laidų apie verslą, tai galite pažiūrėti mūsų YouTube kanalę Proto Industrija. Tai ačiū Jums, kad skiriat laiką, tikėkime, kad viskas bus gerai ir kad Jūsų prognozės, kad čia viskas nuo paskutinio ketvirčio šių metų pradės kilti viršų įsipildys. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Viso geriausio.